prisiminė visai kaip vaikystėje. Nekantriai laukė šeštadienio ryto, kai kartu su tėvu ar draugais ruošiais važiuoti į motokroso varžybas. Prisiminė tą 40 variklių gausmą, būrį motociklų, kaip bičių spiečių lekiantį pirmojo posūkio link. Ar prisiminė, kaip žiūrėdamas į juos matei save, vieną dieną važiuosinti milžiniškų greičių ir šokantį, ne, skrendantį virš tramplino? Motokrosas tau atrodė pats gražiausias ir pats įdomiausias sportas, kokį tik tu buvai matęs. Motokrosas ir šiandien mums atrodo nepakartojamas. Gražus, priverčiantis širdį plakti greičiau. Ypač kai esi varžybų epicentre. Tai nepakartojama. Tai suprasti gali tik motokroso fanas ir tu. Kaip sakė Lietuvos motokroso čempionas Dinas Pozniakas, tik išbandė suprasti, kas yra motokrosas. Tiems, kas supranta, ir tiems, kas nori tai suvokti, skirtas šis filmas. Ride Motocross.